Pauzė, jūs šiandien pasidarėt selfiuką prie Basanovičiaus paminklo? Nu, aišku, aš kiekvieną vasario 16 pasidarau selfie, kad būtų aišku, koks tada buvo oras, tokia mano tradicija. A jūs pats? Žinokit, nuėjau, bet pamačiau prie paminklo Šimonytę. Nu, tai žinokit, sunku nupasakoti, kas ten dėjosi, baisu net prisiminti. Nu, kita vertus, geriau gal patys pažiūrėkim. Todėl vasario 16 aktas yra mūsų moderniosios valstybės pamatas. Ačiū, ačiū. Ir dar kartą ačiū. Sveikata. Labas. Jūs Basanavičius? Ne? Taip. Aš. Atleiskit, toks mano įprotis, kai buvau Bulgarijoje. Ten žmonės, kai nori pasakyti tai, visada purto galvą. Ačiū už gėlės. Bet jūs juk paminklas. Patriarchas, daktaras, tautos tėvas, paminklas, daug visokių titulų turiu. Gal panelė mane palydėtų? Žinoma. Tik aš aišku ne specialistė, bet ar paminklas neturėtų stovėti vietoje, ką? Bet kuriuo atveju, užsidėkite kaukę. Ai, šiandien užgavėnės, taip, aš vaidinsiu gydytoją. Ne, pas mus virusas jau čia. A, tai va, kodėl taip mažai žmonių. O aš jau galvojau, kad Lenkai vėl Vilnių užimė ir neleidžia vasario 16 išvesti. Ne, tik mirtina pandemija. Tikrai ne Lenkai. Daktare, kaip jūs manote, ar aš gerai tvarkausiu su užkratu? Ech, varna. Aš? Ne. Prisiminiau, kaip varnoje kovojau su šiltine ir maliarija. Nusausinau pelkę ir Devnensko ežerą. Pas mus priimti Verygos nusausinimo įstatymai nesuveikė. O gal užsukim į Niškovskio viešbutį? Ten galima gauti patį skaniausiai hamburgą su sūriu ir sviestu. Čia pat, Petnickos gatvė. Nors ne, geriau eikime į Baltą ištralį. Tiesą sakant, pas mus visi restoranai ir kavinės uždaryti. Karantinas. Vau, kaip vartotojas nusivyliau, bet kaip gydytojas suprantu. O žinot, kad jūsų paminklą norėjau pastatyti šitoje aikštėje? Jo, tada aš migam kreipčiausi į teismą. Žinokit, MG teismas ir taip kilo. Na ir gerai. Man patinka stovėti čia, kur rinkosi Vilniaus didysis Seimas. Labai gera vieta stovėti. Ten anksčiau mašinų stovėjimo aikštelė buvo. O, humoras. Tokį kokybišką sąmojį teko girdėti, kai gyvenau Prahoje. Turėtumėt pasidomėti čekiškų humorų. Gerai. Manau, jums patiktų. Sveikučiai, brangieji, ištikimieji Lietuvos ir Vilniaus pilėnai. Landsbergis. Kalba sako, tokia vasario 16-osios tradicija. Kas toks? Landsbergis, Jono Jablonskio anūkas. Ai, Jono anūkas. Tai turėtų būti labai taisyklinga kalba ir tartis. Ir jis turbūt kaip ir senelis, tik kalba rūpinosi, o į politiką tai jau nesikišo. Na, kaip čia jums pasakys. Na, bent jau linksniuoti kitus Jablonskio anūkas sugeba tiesiog tobulai. Dešininį kirtį yra įvaldęs puikiai. Gal norite pasiklausyti jo kalbos? Apie ką? Apie vasario 16. Nu kam, ašgi ten buvau. Geriau aplankykime brolius Vileišius prie Neries. Na gerai. O, broliukai Vileišiai, aš kartais pas juos eidavau kortomis lošti. O dabar kaip tik man reikia pas Joną Vileišį pasitarti. Ar galiu per teismus išsireikalauti, kad mano paminklui paltą uždėtų šaltoką naktimis. Pažiūrėk, turtuoliai net staliuką gavo geroj vietoj, o aš tik lazdelė. Bet prieš tai, panelė, galit pasakyti, kur koks gastronomas, kur nebrangau sunieko galėčiau rasti kažkaip tuščiomis pasvileišius nemandagu eiti. Eime, palydėsiu jūs. O tai čia konkė pro šalį nevažiuoja? Labai jau mėgstate pasivaikščioti. Oi, koks grožis. Jūs, panelė Šimonytė, gal eikit, o aš norėčiau pakalbinti šitą puikią damą. Čia Morė,
Ai, bulgariškai tai reiškia jūra. Labai romantiškas personažas. Bet po atlydžio jos nebeliks. Aš ir neieškau ilgalaikių santykių. Žiūrėkite, bet čia skulptūra. Kaip ir aš, panelė Ingrida, kaip ir aš. Dabar jau galite eiti. Mieloji morė, leiskite prisistatyti. Jonas Basanavičius. Šokia tokia įžymybė. Tai gerai, kad viską nufilmavote, nes dievų kam papasakočiau, tai tikrai niekas nepatikėtų. Tai visus su vasario 16-ąją.